Vaikų pasaulis mūsų pasaulyje. Sveiki, gyvi brangus FM99 klausytojų, studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskinė ir gausus būrys svečių. Aš šiandien esu laiminga, labai labai džiaugiuosi, kad galiu pristatyti laidoje viešinčius svečius, kadangi jau esu minėjusi, kad mes šiandien laidoje kalbėsime apie Alytaus Švento Kazimiero parapijos ministrantų kelionę į Italiją, į Romą, viešnagę Vatikane, susitikimą su popiežiumi ir daug kitų nuostabių dalykų, tai studijoje jau ir vieši svečiai iš Alytaus Švento Kazimiero parapijos bažnyčios. Tai yra klebonas Rytis Baltrušaitis. Labą dieną, Rytį. Labas rytas. Labai malonu matyti. Taip pat sakau labas Gabrieliui Zenevičiui, labas Gabrieliui. Sveiki. Ir labas sakau Pijui Žukauskui. Labas Pijau. Labas. Labai malonu jūs matyti ir tikrai smagu, kad galėjote atrasti laiko besibaigiančių atostogų tame bėgime, lėkime pasikalbėti apie tokius dalykus, kurie gyvenime šiek tiek sustabdo, ar ne, ir įneša tokių ir apmąstymų, ir patirčių, kurios, tikiu, nepatirtos ir kurios gyvenime greičiausiai visai nemažą tokį potėpį įneša. Bet ar tikrai taip, ar man tik taip atrodo, tai mes šiandien ir sužinosim. Rytė, aš gal galėčiau klausti pirmiausiai jūsų. Alytaus Švento Kazimiero bažnyčios ministrantų kelionė į Romą. Ją apkalbėsim visą, bet kaip kilo idėja apskritai, kad ministrantams štai keliauti, kartu susiburti ir tokią kelionę turėti? Nu čia visus laurus ir visus milkalus turėčiau susmilkyti mūsų ministrantų vadovui Vytautui Daunoravičiui, kadangi jisai vokiečių puslapiuose seka ministrantų kai kuriuos judesius ir ten buvo kalendorius, kuriame pamažu tirpo sekundės, valandos, dienos, mėnesiai ir metai iki tarptautinio susitikimo Romoje ir Vytautas pradėjo klausti, ar mums nebūtų galimybės, ar nebūtų noro, būtų smagu su vaikinais išvažiuoti į Romą. Jisai pradėjo skambinti į visus Lietuvos jaunimo centrus ir jie nieko nežinojo. Tada mes pradėjom organizuotis savarankiškai mūsų grupė, 23 žmonės. Ir tada tos informacijos pagauti pradėjo ir kiti jaunimo centrai ir tada atsakingas vyskupas Telšių Algirdas, jisai ėmėsi stiguoti kontaktį su vokiečiais, tai Vytauto čia buvo idėja, kurią reikėjo man palaikyti, nes jei nebūčiau palaikęs, mes nebūtume keliavę, tai vat, bet Vytautas yra tas žmogus, kuriam turim dėkoti, kad pajudėjo turbūt ne tik mūsų parapė, bet visa Lietuva Romos link. Iš ties dabar tikiu, kad yra klausytojų, kurie klauso ar galvoja ministrantui, tai kas yra dabar, ką reiškia ministrantai, nes ir pati nekartą sulaukiu tokio klausimo, kadangi mano sūnus Martynas irgi yra ministrantas bažnyčioje Kazimiero, Švento Kazimiero, tai kai jis tai pasako, arba kai mes tai pasakome, tai labai dažnai sulaukiame klausimo, o kas tai yra? Jeigu klauso vyresni klausytojai, tai klapčiukas. Jeigu klauso truputėlį mano amžiaus, tai vaikinas patarnaujantis šventose mišiose, bet šiaip tikrasis tas terminas yra ministrantas iš lotynų kalbos, reiškia prisiliečiantis prie paslapties, nes Eucharistija yra slėpinys, Dievo slėpinys ir kartu tarnauti, reiškia tarnauti, bet ne kunigui tarnauti, ne, bet tarnauti Dievui. Jam patarnauti, bet žinoma, mišiom vadovauja kunigas, per kurį veikia Kristus, bendruomenė kaip Kristaus kūnas, tai realiai ir Kristui esančiam, va čia matomam, čia pat kvėpuojančiam, kvepiančiam arba prakaituojančiam. Jūs susiminėte apie grupę 23 žmonių. Tikrai manau, kad ne vienas klausytojas sutiks su manimi, kad ne vienoje bažnyčioje labai gaila, bet mišiose nepamatysi ministranto arba pamatysi vieną, du. Iš Kazimiero bažnyčios išvyko grupė viršijanti 20 žmonių. Mhm. Kas čia per stebuklas? Jo, čia tikrai ačiū Dievui už pirmiausiai turbūt tėvus, kurie pasitiki bažnyčią ir savo vaikus leidžia ministrantais būti, paskui jo ateina amžius, kai su tėvais tie klausimai neaptariami, nes pats paauglys ar jaunuolis sprendžia, kuriam būti ir su kuo. Kitas momentas, tikrai ne paskutiniai vietoj yra ir kunigas, nes kartais ir aš turiu galimybę pamatyti kažkokią šeimą, užkalbinti, pakalbinti, bet kas labai svarbu, kad vėl turiu paminėti Vytautą, jisai yra
ministrantų vadovas, reiškia, su jais dirba ugdymo linkme. Teoriniai susitikimai, praktiniai liturginiai susitikimai, tai ten, kur su ministrantais dirbama paprastai, ir jeigu dirbama kokybiškai, nevaldiškai, neformaliai, bet gyvai ir tokio jaunatviškumo yra, tai paprastai ta grupė auga. Tai mūsų grupė tokia, ministrantų žinoma negalėjo visi vykti šitą kelionę dėl įvairių priežasčių, tačiau kartu noriu pasakyti, kad labai svarbus momentas, jog mūsų parapijos grupė buvo pati didžiausia iš Lietuvos grupių ir tarkim ten, nežinau, Vilniaus arkivyskupijos, kaip pavyzdys, visos apie 16 žmonių, mūsų vienos parapijos 23 ir iš mūsų Vilkaviškio vyskupijos mes vieninteliai vykom, tai čia nesigiriu, nesididžiuoju, nemenkinu kitų, bet man toksai vau, džiaugsmas, kad parapija, kurioje tarnauju, toks būrys vyrų skridom į Romą į šitą tarptautinį susitikimą. Jūs nesigirėt, o man tai taip norisi pasigirti. Nu, reikia kuklintis katalikiškai, kuklumo. Ne visada pavyksta kuklintis. Iš ties mes netrukus ir apkalbėsime visą tą kelionę, bet kadangi studijoje vieši du ministrantai, Gabrielius ir Pijus, tai noriu jūsų klausti. Štai jūs esate ministrantai Švento Kazimiero bažnyčioje. Tai yra didžiausia grupė vykusi į kelionę iš visos Lietuvos. O mes esam Alytaus viena parapija, ar ne? Ar jūs galėtumėte pasidalinti, kodėl jūs esate ministrantai? Pijau, kodėl tu esi ministrantas? Kokia buvo priežastis, kad tu nusprendėjai, kad tikrai? Aš dar buvau mažas, buvau dar kokių 5-6 metų, pamačiau savo brolį patarnaujantį. Ir man atrodė tai labai iškilminga, tai aš norėjau juo tapti ir man, kai dar nuo 5 metų su juo eidavau prie altoriaus. Mhm. Tau pavyzdys tave įkvėpė brolio, ar ne? Taip. O brolis iki šiol patarnauja? Ne, nustojo patarnauti gal kai man buvo 7 metai, bet nuo kai man buvo kokie 9-10 jau pradėjau pats patarnauti. Mm-hmm. Perimė iš brolio pareigas, ar ne? Taip. O Gabrieliu, o tu, kodėl tavo kelias pasuko į bažnyčią ir būtent į tokias pareigas? Tai pasuko todėl, tiesiai šviesiai, kad mano mama ir senas kunigėlis mane stumėjo ir traukė. Gal tuo metu aš to nelabai supratau, gal tuo metu labai to ir nesidžiaugiau, bet aš dabar galiu didžiuotis ir dabar galiu atsakyti, kodėl aš esu tas ministrantas. Tai yra numeris vienas priežastis tai patraukti kitą jaunimą ir būti pavyzdžiu savo amžiaus žmonėm, kad ministrantas tai nėra kažkoks angelas, nėra kažkoks šventasis, nors juo siekia tapti. Tai yra toks pats normalus jaunuolis, kaip ir visi kiti, kuris turi tikėjimą ir nori juo uždegti kitus. Mhm. Ar kaip tu manai, ar tau sekasi skleisti tą žinią, tą tikėjimą aplink savo aplinkai, tai savo amžiaus žmonėms? Kiekvienam, kuris pro mane praeina, tai be abejo, kad ne, bet tie, kurie mane pažįsta, jie bent jau pagarbiai žiūri į tikėjimą ir jau jokių pašaipų visiškai nesulaukia iš tų, kuriuos pažįstu, su kuriais bendrauju. Tai kurie mano draugai, galiu džiaugtis, kad tikrai, kai aš su jais pradedu šnekėti, jie po truputį atsiverčia, jie po truputį turi klausimų, kuriuos užduoda be jokios, kaip sakiau, paniekos, pašaipos ir jiem patiem yra įdomu. Tai ne mano, tai yra nuopelnas, bet man labai džiugu, kad Dievas per mane gali šnekėti. Mm-hmm. Iš ties nuostabu girdėti tokias mintis. O jūs, kai nukeliavote į Romą ir kai pamatėte, kiek daug tų tikinčių jaunų žmonių, jų berods buvo kiek, apie 50 tūkstančių? 60 tūkstančių, kur atrodo toks nesuvokiamas skaičius vienoje vietoje, viename mieste. Koks jausmas apėmė, kai pamatėt, kad tų tikinčių jaunų žmonių yra ne tik mūsų parapijoje, ar ne, ne tik Lietuvoje, kai suvažiuoja ir į stovyklas jaunimas ir panašiai, bet pamatėte, kad tai yra Europos mastu, kad tai yra tikrai jūsų, mūsų yra daug, pijau. Koks jausmas apėmė? Mane apėmė lyg... Pasijaučiau lyg savo vietoj, kaip savo bendruomeniai, tarp panašiai mąstančių žmonių, tikinčiųjų ir pagalvojau,
tikrai labai, oho, labai daug. Nu, kaip tau, Gabrieliau, tas masė žmonių, tiek daug, tas bendrystė. Pajutai bendrystė? Pajutau tikrai, pajutau nesustabdomą Kristaus jauną tokią jėgą, kuri egzistuoja, kaip sakėt, ne tik Alytuje, ne tik Lietuvoje, bet visam pasaulyje. Ir kai anksčiau galbūt jausdavaisi šiek tiek vienišas su 10 draugų, kurie tarnauja, tai dabar jaučiuosi lyg... Lik labai didelės ir labai išvystytos, išplėtotos bendruomenės dalis. Mm-hmm. Ryti, ar svarbios tokios kelionės, va tokie susitikimai, būtent... Faktas, ir ką sako Gabrielius su Pijum, man tai kartais, nu vis tiek, kaip kunigui tenka dalyvauti įvairiuose tokiuose susirinkimuose ir kartais ten taip parypuojama, kad va, žmonių mažėja, Europa tokia pasenų senutį reiškia jau, bažnyčia Europoje irgi taip toliau, tai šitas susitikimas davė tą tokio pavasario gūsį, kad žiūrėk, reiškia, 60 tūkstančių ministrantų, tų, kurie tarnauja... Ir tai yra tarnauja, ministrantai konkrečiai, jo, ar ne, neturi. Kurie, kurie tarnauja prie altoriaus, tai tokios davė jėgos ir, nežinau, kunigiškos vilties, kad nu, nestatykim dar bažnyčiai kapo kryžiaus, nes jinai nenumirė ir viešpats saugos, kad nenumirtų. Ir kitas dalykas, man kaip žmogui, aš jaučiu, kad mane kažkaip labai paveikė kelionė pati, labai atjaunino ir aš kaip pravažiavau, dabar žmonės sako, jūs kažkoks kitokio, aš tokios jaučiu, kad tokios energijos, juokavimo, tokio, ta prasme, kad mes labai svarbi bažnyčios visuotinės dalis ir labai daug davė gyvybės. Aš tikrai grįžau atjaunintas ir kartu man didžiulė laimė, kad ta kelionė buvo sėkminga, kad mums pavyko, kad mums nebuvo jokių niuansų, neprisireikė pasinaudoti draudimu, jokių, nu, va, tokių dalykų. Tai šitas momentas tikrai toks buvo tokio truputėlį vis tiek, nu, kaip organizatoriui, tam tikrai įsitempimo, ko tokio rūpestėlio nerimo ir pats jau vyksmas ir paskui, kai grįžom, kad taip kažkaip Dievas laimino ir visi tikrai įkvėpti geros Dievo dvasios, tai tas mane irgi kažkaip nu, atjaunino ir prasme ir viltį vat, dėl ministrantų, dėl jaunimo, dėl bažnyčios, dėl visų žmonių darbuotis ir savęs negailėti, netaupyti, bet tiek jie galiu. Mm-hmm. Ir kas dar yra labai smagu, tarp jūsų visoje toje gražioje vyriškoje kompanijoje, grupėje, kuri vykote į kelionę, vyko ir dar vienas, beje, mano kolega, galima būtų pasakyti, Erikas, kuris yra Alytaus jaunimo centro jaunųjų žurnalistų kursų narys, ir jis paruošė tokį net savotišką dienoraštį šios kelionės. Aš labai tikiuosi, kad mums pavyks pasiklausyti ir dabar, manau, leiskimės į šią kelionę dalintis įspūdžiais patirtais ir pradėkime nuo Eriko ir jo pasakojimo apie pirmąją dieną. Pirma diena. Piligrimų kelionės pirmą dieną 10:30 nuvykome į bažnyčią pasiruošti mišioms. Po mišių nuėjome į kleboniją ir šventėme agapę. Tėvai mane palaimino kelionį, o klebonas davė visiems vienodas kepurės su Lietuvos atributika. Tada visi įlipome į autobusą ir išvažiavome į oro uostą. Mūsų lėktuvas vėlavo, bet nuskridome saugiai. Kai atskridome, karštis buvo nežmoniškas. Atvykus į viešbutį visi susirinkome vienoje patalpoje ir kalbėjomės apie mūsų rytojaus planus. Ir aišku, yra ir rytojaus planai. Diena. Piligrimų kelionės antrą dieną turėjome keltis labai anksti, apie 5:00 ryto. Išvažiavome autobusu į Asyžių su Klaipėdos Šventosios Mergelės Marijos Taikos Karalienės parapijos grupe. Atvažiavę nuėjome iki palaimintojo Karolio Akučio relikvijų. Ten mes šventėme Eucharistiją. Po to ėjome iki Pranciškaus Asyžiečio bazilikos ir ten meldėmės. Tada buvo pietų pertrauka, tad aš su savo draugais nuėjome iki restorano ir užsisakėme picų. Jos buvo labai didelės. Vos jas suvalgėme. Tada visi grįžome į autobusą ir išvažiavome atgal į Romą. Jau buvo vėlus vakaras, tad grįžę nuėjome pavakarieniauti.
Visi pasiskirstė į grupes ir nuėjo į skirtingus restoranus. Vakare aplankėme Koliziejų ir nusifotografavome labai gražiose Romos vietose. Na va, Eriko pasakojimas apie tai, kas vyko kelionės pradžioje, ir tikrai galima girdėti, kad Erikas pasakoja ne tik apie, sakykim, tuos svarbius tikėjimo, religijos dalykus, bet tai buvo kelionė, kurioje susipynė ir vaikiško džiaugsmo, ir tokių ir pramogų, ir kelionių malonumų, ir daug, daug kitų dalykų. Tai Erikui ačiū už pristatymą pirmųjų dienų, ir aš tikrai labai noriu klausti, galbūt tavęs, Gabrieliau, pirmiausiai, kokie tau labiausiai paliko širdyje, na, įvykiai, gal patirtys. Kas tau labiausiai užsiliko iš tos kelionės? Tai kiekviena aplankyta vieta turi savo istoriją, turi savo dvasę ten tykojančią, ir kiekvienoje vietoje buvo gera. Galbūt šiek tiek pabosdavo gido pasakojimai ar kažkas, bet jausdavo į sielą, kad čia tikrai buvo šventasis ir kad jis tebėra čia, jis laimina, jis lydi, jis stebi, bet turbūt dvi labiausiai įsiminusios ir dar dabar širdyje tęsančios vietos, tai palaimintojo Karolio Akučio kapas, nes jis taip pat buvo toks kaip aš, 15 metų, visiškai, visiškai normalus jaunuolis, be jokių titulų, be jokių nieko. Taip paprasčiausiai dėl to. O antra labai įsiminusi vieta, ir dar dabar aš jaučiu tą energiją, kuri buvo ten, tai yra šventųjų laiptų koplyčia ar bažnyčia? Klebonė. Koplyčia. Tai ten iš šventosios žemės atvežti laiptai, kuriais lipo Jėzus Kristus pas Poncijų Pilotą, ten ant tų laiptų yra dar vis išlašės, dar vis tęsantis ten Kristaus kraujas, ir lipti tais laiptais, bendrauti su pačiu Jėzumi savo mintyse ir prisiliesti prie jo jau ne vynų pavidalu, bet tikro kraujo jo prisiliesti, tai buvo labai labai stipru. Ar gali būti, kad tai netgi tokia sukrečianti patirtis? Ne, nesakyčiau, nes būti Dievo baimingam, tai nereiškia Dievo bijoti, ir Jėzus manęs negazdina. Jis mane šaukė prie savęs, bet tikrai nesukrėti, galbūt nebent į gerą pusę. O pijuo tau įspūdžiai, kokie patys ryškiausi pasiliko iš kelionės, ką tu išskirtum iš tokių? Tai aš išskirčiau būtent susipažinimas, laukimas popiežiaus Pranciškaus, nes dabar, kai atsimenu, net neprisimenu, ar ten karšta buvo, ar mes ten nepatenkinti buvom. Aš tik prisimenu, kad mes smagiai laukėme Pranciškaus ir klausėmės visokios kaip muzikos, šokome net kai kuri. Belaukdami popiežių šokote? Taip. O? Ypač klevodas. O antras dalykas būtų kaip galim sakyti, susitikimas su Karoliu Akučiu, su jo relikvija. Kai pamatėjai Karolį Akutį, kuris tame karste, kuris yra permatomas skaidrus, atrodo lyg miegantis vaikinas, ar ne, ką tu pajutai? Ar tau iš tiesų atrodė, kad jis miega, ar kad jis miręs, ar ne? Ką tu pajutai, kai pamatėjai tą Karolį Akutį, kurio relikvija yra pas mus Kazimiero bažnyčiai, bet kai relikviją žiūri, tai tu tiesiog matai, na, kažkokį daiktą, tu žinai, kažką jauti, ar ne, kiekvienas turbūt skirtingai, bet paties Karolio tai fiziškai negali matyti, bet tada tu nuvykai ir iš tiesų pamatai. Kokius tave mintys aplankė? Nu, pajaučiau gėrį, šilumą. Vis tiek per kelionę net Karolis Akutis man labiausiai gėrio idėjo man į širdį, nes pamačiau žmogų, kuris net galim sakyti jauną, kuris dalykus gerus darė, ir net iš tikrųjų
pačiu metu mėgo kompiuterinius žaidimus, kaip šiuolaikiniai vaikai mėgsta. Mhm. Ir net nelabai sekundai supratau, kad jis miręs yra. Galvau, kad jis tik miega atrodė. Klebonė, jūs esate jau ne kartą buvęs prie švento, nes tai netrukus jau tai vyks prie palaimintojo Karolio Akučio kūno, ar ne? Ir dabar atkeliavo ir vaikai iš Alytaus ir beje turbūt pirmoji grupė didelė Švento Benedikto gimnazijos, kur irgi toksai yra, sakykime, na, Lopšių galbūt būtų galima pavadinti mūsų mieste, jeigu neklystų netgi pirmoji grupė turbūt nukeliavusi jaunimo į Vatikaną, susitikimą su popiežiumi ir štai prie Karolio Akučio kūno, ar ne? Mhm. Jums pačiam ši kelionė, jų buvo ne viena. Ar ji buvo kažkuo kitokia, būtent į Asyžių, būtent taip, Karolį? Taip, nes kai Karolio Akučio relikvijos buvo įkurtos jau mūsų bažnyčioje, Kazimiero parapijoje, Alytuje, tai tokia buvo svajonė ir atsimenu, vat, Gabrieliaus mamos, Rimos buvo, sako, bet kaip klebonė būtų nuostabu ministrantams nuvykti į Asyžių, paskui ypatingai, kai lapkričio mėnesį su augusių žmonių grupė buvom nuvykę tame tarp ir vienu ministrantu Domantu. Ir tikrai tas toksai, nu vat, čia turim ir pabūti toje vietoje. Tai pirmiausiai tas toksai, kad Dieve ačiū, kad išsipildė šitą svajonį. Nes tai yra vis tiek dideli dalykai. Ir finansai, organizavimas, nu daug tų smulkių dalykiukų, kad galėtume išvykti ir nuvykti ir atvykti. Tai pirmiausiai dėkingumas, kad mes esame čia. Ir paskui, kai meldėmės ir kai pamačiau, kad mūsų vaikinai ir tėvai, vyrai, kurie vyko, liečia rankomis sarkofagą, melsdami Karolio užtarimo, nu ten jau Adomo obulį pajaučiau, kad tikrai turiu. Virpa. Užstrigęs čia kažkoks tai kasnelis. Tai buvo gera, kad galim švesti Eucharistiją čia, kur Karolis tikrai yra buvęs, ateidavo ir melsis į tą bažnytėlę ir dabar čia. Ir ta gausybė žmonių, kurie eina prie relikvijų melstis ir mišių metu tiesiog nenutrūkstama grandiniai ir kad mums leido visgi kaip grupiai pasimelsti garsiai litaniją Karolio Akučio, kurią mūsų vyskupas yra patvirtinęs, mūsų ten kūryba, Gabrielius kaip tik vadovavo tai maldai, tai buvo nuostabu, kad nu vat 23 vyrų plus dar kaip minėta buvo parapija iš Klaipėdos, prisijungėm apie 37 žmonės ir lietuviškai garsiai meldėmės prašydami užtarimo, tas virpino širdį ir tokia bendražmogiškai emocinė prasme, bet ta dvasinė gilumo prasme, kad mes esam nu, pasava. Aš tai ten dabar neįsivaizduoju kelionės į Romą, neužsukant į Asyžių, nes tas pats kaip važiuočiau pro savo tėviškę visai netoli ir neužsukčiau pas mamą. Tai kartais taip ir nutinka, tai, nes laiko nebūna. Tai aš kaip namuose, aš pas savo, nežinau, brolį negaliu pasakyti, bičiulį gal čia labiau tiktų, bičiulį. Tas artumo jausmas stiprus, absoliučiai. Ar ne? Jūs susiminėte apie organizaciją, kad tai užtruko ir kad tai ir finansai ir visa kita. Aš norėčiau dar klausytojams papasakoti iš ties, kad vaikinai išvyktų į šią kelionę. Prie to prisidėjo tikrai ir parapijos ne vienas žmogus ir paroda fotografijų buvo organizuojami, darbai buvo paukojami tiesiog įsigyti žmonėms, kad tos visos lėšos būtų skirtos jaunimui išvykti į tą kelionę. Ir įvairiausių buvo iniciatyvų ir aukojimų tikrai žmonės nori ir na, taip sakyčiau, labai pozityviai prisidėjo prie to ir stengiasi. Jūs susiminėte, kad tai buvo kelionė, į kurią vyko ne tik ministrantai, bet ir jų tėvai, tokia vyriška buvo išvyka. Ta kelionė, kai išvyksta ne tik jaunimas, ne tik vaikai, bet ir tėvai. Kas tai yra? Kokia to yra svarba? Nu, pirmas dalykas, tai didžiulė pagalba man ir Vytautui, tiesiog būti kartu su jaunimo grupe, nes jeigu tik mes būtume buvę dviese arba trysė su kunigu Tautvydu, tai nu, truputėlį Roma didžiulis miestas, jame yra taip pat ir nemažai visokių pavojų. Ta prasme, kad tokį vat, kaip pijų einant į šaligatvių gali sustoti autobusiukas ir nusivežti. Oi. Ta prasme, nes tai yra nu, tiesiog. Taip. Tai ta prasme, vat, dėl tokios apsaugos, dėl organizavimosi ir taip toliau,
Tai vyrai tikrai, nu, kurie skrido su savo vaikais, tai jie buvo jų tėvai, bet smagu, kad tie 5 vyrai tėvai buvo tėvais ir tiem vaikinam, kurie atskrido vieni, be savo tėčių, kurie negalėjo skristi tuo metu. Tai buvo didžiulė pagalba ir visiškai nesijautė, kad jie kažkaip tie tėvai būtų kažkur šone, ne, mes buvom visi viena, visi skridom su albas turėjom savo ir buvo 2 mišos, kai visi apsirengė albomis, pavyzdžiui, Vatikane, kai mišas turėjom, tai visi vyrai buvo su albomis ir tėčiai ir ministrantai visi. Tai tiesiog ir kitas dalykas, kad pati kelionė lietė ir tų vyrų širdis. Taip, tas emocinis. Taip, jie matė jaunus žmonės ir net mūsų vaikinais, mes aptarimus, kai darydavo mažesnėse grupės ir paskui didelė, tai sako, žinai, nu aš pažįstu šitą būrį seniai, bet kad tiek yra gylio, kad tokie faini šitie mūsų vaikinai, sako, tai man reikėjo šitos kelionės. Ir kaip Vytautas sakė, mes kai paskutinį vakarą turėjom, pirmą vakarą lūkesčių vakaro, paskutinį vakarą, nu, kaip tie lūkesčiai įsipildė ir kai prabilo kiekvienas iš kelionės patirtį jau turinčių vaikinų ir vyrų, tai vadovas Vytautas sako, dėl šitų 40 minučių buvo verta organizuoti skristi į Romą, nes čia kažkas tokio, tikrai tie liūdimai, dalinimaisi buvo kiekvienas griebiantis už širdies ir toks jaudinantis. Aš kviečiu dabar dar pasiklausyti, ką Erikas papasakos apie tolesnes išvykos dienas. Trečia diena. Piligrimų kelionės trečią dieną kelėmės apie 7 ryto. Išvažiavome vietiniu autobusu į Šventojo Sebastiano katakombas. Iš pačių pradžių atvažiavę šventėme Eucharistiją ir tada turėjome edukaciją katakombose. Edukacija buvo lietuvių kalba, gidas Donatas. Ten sužinojome, kur krikščionys slėpdavosi nuo persekiotojų ir melsdavosi. Tada ruošėme susitikti su popiežiumi Pranciškumi. Vatikane, Švento Petro aikštėje, buvo nepakeliamas karštis, apie 37 laipsnius, visi laisvėsi save, gaivinosi, darė bet ką, kad negautų saulės smūgio. Labai apsidžiaugiau pamatęs, kad vanduo buteliukose nemokamas. Po popiežių susitikimo, pakylėtos nuotaikos, visi grįžome atgal į hotelį, suskubome pavakarieniauti. Tai buvo pasakojimas trečiosios ketvirtą dienos. Diena. Piligrimų kelionės ketvirtą dieną atsikėlę, pavalgę, išsiprausę. Išvažiavome troleibusu į visų Romon atvykusių lietuvių piligrimų susitikimą. Santa Priska, 10:00 pradžia, tada katehezė, po to darbas grupelėse, o tada pasiruošimas šventosiom mišiom. Šventas mišes vedė dėl šių vyskupas Algirdas. Kai visi atsisveikino, mes jojame aplankyti Aventino kalvą. Ji buvo labai graži, matėsi beveik visa Roma. Pakeliui buvo popiežiškos šventosios mergelės Marijos bazilika. Tad ir ją aplankėme. Tada aplankėme dar kelias bažnyčias. Keliavome į Ispanijos aikštę ir Trevi fontaną. Keliaudamas metro labai bijau, kad kažkas iš manęs pavoks kažką, todėl laikiausi už visų savo daiktų. Kai grįžome, buvo jau 11:00, tada aš net neėjau valgyti, todėl grįžęs į hotelį iš karto ėjau į savo kambarį miegot. 5 diena. Piligrimų kelionės 5 dieną turėjome keltis labai anksti, kad patektume į Švento Petro baziliką. Atvykę mes turėjome pereiti patikrą. Po patikros rengėmės Eucharistijai. Požemiuose lietuvių galėsingumo motinos koplyčioje. Ar jūs žinojate, ko tokia buvo? Spėju, kad ne. Po Eucharistijos mes Švento Petro baziliką patyrinėjome, o tada jame požemių ir popiežių patyrinėti. Tada kopėme į bazilikos kupolą. Man laukti buvo labai karšta, tada aš su savo keliais draugais ir vienu saugusiu nuėjome ledų valgyti. Kai pavalgėme ledų, susitikome su kitais ir rašėme savo laiškus giminėms. Tada buvo pietus, tada aš su savo draugais nuėjome į McDonald'ą, nes jis buvo netoli. Anksčiau grįžę į hotelį, nusprendėme dar aplankyti Jėzaus vardo baziliką, Švento Baltramiejaus baziliką, seniausios Romos pėsčiųjų tiltą, Trastevere rajoną, net grįžę į hotelį nusprendėme pavakarieniauti kiniečių restorane. Grįžę namo, visi sugulė į lovas, nes buvo labai, gal net žiauriai vėlu.
Taip, štai Erikai, ačiū. Toks gyvas pasakojimas, toks gyvas liudijimas, kur būta, ką matyta, kas valgyta ir visokie kitokie dalykai. Tiek daug visko aplankyta, kad atrodytų kaip taip įmanoma. Bet aš dar norėčiau šiek tiek sugrįžti prie susitikimo su popiežiumi, kadangi tai yra tokia, atrodytų, reta galimybė, kaip taip šalia būti popiežiaus ir visai jis pravažiavo prie pat. Kokia to yra reikšmė, prasmė, kaip jūs rytį galėtumėte pasakyti, nes ir per televiziją jų gali pamatyti popiežių, ar ne, bet čia yra viskas čia, šalia, viskas vietoj. Nu, pirmas dalykas, kurį paminėjau ir Pijus, tai laukimas susitikimo. Tai ta prasme, kad tu patiri fiziškai gyvą bažnyčią, reiškia, kad jį yra. Mhm. Tai mums tas ir, kaip sako, mes ten šokom, tai mes su motiejum, reiškia, turim trispalvę įsidėję ir mes ant kėdžių šokom. Kai kas iš mūsų slėpėsi po kartono lakštais nuo saulės, kai kas ten, žinai, bet ir kitų šalių jaunimas taip vandens atsuka buteliuką, aplieja aplinkui visi ten, taip va. Tai pats laukimas, centrinė dalis šitų dienų ir buvo susitikimas su popiežiumi, nes ir mes visi vienintelį kartą suėjom į bendrystę, į krūvą, sakykim taip. Tai buvo pilna Švento Petro bazilikos aikštė, Švento Petro kiemas, šventorius, bet taip pat tokia gatvė Via Riconciliazione iki Angelo pilies, jinai buvo pilnutėlė. Ir popiežius pirmiausiai prieš susitikimą pravažiuoja, nu, kad parodytų dėmesį, kad ir toli esantiems nuo jo sosto, kur sėdės ir kur viskas vyks, ir tiem, kurie arti, pirmiausiai artumą, kaip ganytojas, ir to išreiškia, žinoma, kad Dievas yra arti mūsų, Kristus yra arti mūsų. Susitikimo dienų tema buvo su tavimi. Itališkai conte, mit uns ir ten visom kalbom. Ir tai buvo įdomu, kad mes turėjom tokias apyrankės ir ant apyrankės buvo pakabukai du. Skirtingom kalbom ir buvo užduotis susirasti kažkokį žmogų, nesvarbu iš kurios šalies, kad tarkim, jeigu pas mane žodis kon, su, tai man reiškia rasti reikia italų kalba te. Ir turi klausinėti, žiūrėk, gal tu turi. Tai tokio keitimosi gražaus irgi buvo nuva įtraukta, kad jaunimas. Ir tikrai popiežius pasidžiaugė savo kalboje jaunimu, kuris tarnauja ir palinkėjo tos gyvybės bažnyčios nešti ir priminė, kad kaip Kristus yra su tavimi visada ir tu kaip Kristaus žmogus turi būti su kitais nešdamas Kristų, ką Gabrielius įvardino va tą liūdimą, tokį klausimai draugams kyla, kad aš tu su manimi ir aš su kitais. Ir su tavimi. Tai va tas toks nepamainomas ryšys. Tai su popiežium tikrai buvo nu, toks jaunatviškas, siautulingas, gerai prasme, susitikimas. Ir viena pora lietuvaičių nešė vėliavą ir vaikinukas lietuvių kalba skaitė maldavimą. Nu, jis ten taip paskui interpretavo, perdavė linkėjimus Klaipėdai. Jis iš Klaipėdos. Tai buvo viešai visai aikštėje žmonių, ar ne? Ir televizija transliavo, žinoma, ir ten internetu, taip toliau. Tai popiežius mums yra labai svarbus dėl to, kad mes turim, kaip sakyti, vyriausiai ganytoje, popiežių, laikomės jo mokymo ir tas mus leidžia patirti vienybę. Ar aš Afrikos katalikas, ar Amerikos, ar Vokietijos, ar Lietuvos Švento Kazimiero parapijos. Nes kitai būtume visi įsiskaidę kažkokį, konkuruotume, kas čia kiečiau kažką daro ir padaro, o dabar mes esam nu, vieno tėvo vaikai, dievo vaikai, ir turim kartu popiežių Pranciškų, ir mes tiesiog esam kartu, o nesimaivom viens prieš kitą, koks aš ypatingesnis, arba mūsų ten bendruomenė kažkokia kietesnė. Mm-hmm. Iš tiesų, tas susitikimas ir pamatymas, na, šventojo tėvo, kaip ar ne, yra įvardyjamas popiežius, o drauge, ir štai Erikas užsiminė apie apsilankymą katakombose, yra irgi po tos kelionės teko girdėti ir tokių pamąstymų, liudijimų, kaip buvo svarbu pabuvoti vietovėse, kur gyveno šventieji, kuriuose jie veikė, išgirsti jų, ne tik jų istorijas, kurios galbūt anksčiau buvo girdėtos, bet atsidurti tose vietose, kuriuose jie gyveno ir iš tiesų pajusti stipriau, ką tai reiškia, kad iš tiesų buvo tie šventieji, štai ir Švento Benedikto gimnazijoje besimokantieji. Tai jau beje, gal irgi iš Švento Benedikto gimnazijos?
Taip, ir Pijus, ir Erikas, ir Gabrielius iš Švento Benedikto gimnazijos irgi pabuvoti ten, kur Šventasis Benediktas irgi gyveno ir veikė. Kaip jums, Gabrieliau, atsidurti tose vietose, kuriuose, na, pavyzdžiui, mokėsi Švento Benedikto gimnazijoje, gal kažkiek esi skaitęs apie tai, bet staiga atsiduri toje erdvėje, kur jis gyveno, kur jis buvo. Ar tai yra reikšminga? Tai be abejo yra reikšminga, nes tai nei Švento Benedikto gimnazija, kiekvieną rytą vietoj skambučio tu girdi tą himną. Kurį beje tavo mama dainuoja, taip, ar ne? Kiek daug visko gražaus. Švento Benedikto, bet tu nelabai suvoki, kas jis toks, ką jis tokio padarė, kad dabar jo garbė yra gimnazija, kad dabar jo garbė tiek bažnyčių, jo garbė tiek gatvių, bet ko. Ir tu tiesiog turi galimybę su tuo susipažinti. Tu turi galimybę tai pamatyti ir svarbiausia tai pajausti. Mm-hmm. Tai, pavyksta tai pajausti, ar ne? Be abejo. Tai, tai yra reikšminga. Pijau, o katakombose, kuomet teko būti, tai irgi ta erdvė, kur atrodytų krikščionybė per istoriją tiesiog išnešta, ar ne? Kažkur giliai po žemę saugota ir išnešta. Kaip tu jauteisi katakombose, kur ar galėtum šiek tiek papasakoti, kas ten tokia buvo? Jo, galėčiau. Ten visai gaiviau buvo. Nu, tu karščiu, ar ne? Irgi jo. Bet svarbiau buvo, pamačiau, kur buvo daug katalikų, krikščionių gal. Ir ten buvo, ir, man atrodo, kapų dar buvo. Jų buvo visai nemažai, ypač pačios katakombos buvo labai jos ilgos. Mm-hmm. Jaučiausi net, galim pasakyti, kaip labirinte. Mm-hmm. Labirinte žemų. O pats jausmas buvo visai toks ir baugus tarp kapų būti. Mm-hmm. Bet man labai patiko katakombose būti. Gryti, gal jūs galėtumėte papasakoti daugiau, kas tai yra katakombos? Kas katakombos, tai buvo? Kaip jūs ir užsiminė, tai mm-hmm. būtų kapinės pirmoji mintis, nes kasdavo iš katakombų vulkaninę uolieną, mm-hmm. skirtą statyboms, jinai būdavo minkšta, bet kai gaudavo sąlytį su deguonimi, tai mm-hmm. sukietėdavo, tai veždavo į Romą statyboms, o čia mm-hmm. atsirado tokie požemiai. Ir tai buvo laidojimo vieta, yra pagonių labai mm-hmm. daug kapų. Ir katakombos buvo ta vieta, kai krikščionybė buvo persekiojama, kur Romos imperijos kariai negalėdavo įžengti. Tapsme, tai būdavo jau palikta žmonėms, ten nepersekiodavo ir krikščionys rinkdavosi melstis į katakombas. Tai yra ženklų pripiešta ant sienų, pavyzdžiui, žuvyčių tų ichtius, kur telpa Jėzaus vardas, reiškia, tada žmogus, reiškia, iškeltom rankom, vat ką mes liturgijoje matom, kai kunigą žvelgiam ypatingai. Tai krikščionys čia nebuvo persekiojami, čia galėjo melstis, taip pat ir Eucharistiją švesti, bet ir himnus giedoti, psalmes, tam tikrom progom rinktis. Tai ilgą laiką krikščionys buvo katakombos tikrai priebėga, dabar yra pagarbi vieta, kur mes tikrai prisiliečiam prie savo šaknų. Ir šitose katakombose, kuriuose mes buvom Švento Sebastijono, juose buvo palaidotas, reiškia, ir apaštalas Paulius manomai paskui iškelta, su Petru dabar bijaučiau ką pasakyti, bet tikriausiai, kad taip pat, nes visa siena yra tokių molinių lentelių su maldomis, jie paštalus Petrą ir Paulių tiesiog uždengta stiklu, tai žmonės juk rašydavo maldą, nu, vat, kaip mūsų visuotinė malda yra, ir klijuodavo ant tos sienos, tik to dabar suklijuot ant sienos buvo kažkur kitur pridėta. Tai va, ir tu labai daug likę, net pamenu pavadinimo tikslaus, bet, žodžiu, molinių lempelių, aliejinių, reiškia, jas degdavo prie kapų, tai va, kaip mes dabar žvakės degam, tai degdavo aliejinės lempelės, žinoma, ir dėl to, kad būtų šviesu, nes katakombos tai yra, nu, 15 metrų po žeme, sakykim, tai kaipgi apšviesi, dabar tai yra elektra suvedžiota, bet tuo metu, tai iš tikrųjų, kaip Pijus sako, jeigu eitum be gido,
gali drąsiai pasiklysti ir išeiti nepavyks niekaip, nes ten tas labirintas yra akivaizdus. Kiek metų saugo istorijos krikščionybės išnešimo tos katakombos? Kiek metų buvo galimybė prie jų prisiliesti nukeliavusi ten? Maždaug apytiksliai. Tai mes buvom, reiškia, faktiškai apaštalas Petras ir Paulius, tai mes buvom pirmas, antras amžius. Taip, ir paskui, tūkstantmečiai. Taip, paskui katakombos buvo ten uždarytos, užpiltos kažkuri dalis ten smėlio ar kažkuo, ir paskui jas vėl atkasai atrado. Tai Romų katakombų šiaip yra apie 60 katakombų, bet dalis neveikiančių, veikiančios yra kelios. Mes visada renkamės šitas, nes nu, jos tokios mažiausiai supopsintos ir dirba, kaip ir buvo paminėta, lietuvis gidas, tai mums buvo labai smagu savo gimtąją kalbą ir jam labai smagu, kad gali va tokiam šauniam būriui žmonių lietuvių vesti, kaip sakyti, na, palydėti į katakombose. Aš kviečiu pasiklausyti, ką dar Erikas mums norėtų papasakoti iš savo audio dienoraščio. Na, diena. Piligrimų kelionė šeštą dieną po pusryčių išvykome į Subjako vietą kalnuose, kur gyveno šventas Benediktas. Dabar ten yra Benediktinų vienuolynas. Keliavome kartu su Klaipėdo šventosios mergelės Marijos taikos karalienės grupe. 10 valandą kalnuose vyko ekskursija ir eucharistija. Ekskursija buvo italų kalba, o eucharistija buvo italų ir lietuvių kalbomis. Grįžę į Romą atsisveikinome su kita grupe ir ėjome aplankyti švento Pauliaus bazilikos. Ten pamatėme labai daug popiežių. Anksčiau grįžę į viešbutį turėdamas jėgų, aš su dviejais draugais ir vienu saugusiu važiavome į parduotuvę. Joje aš nusipirkau daug saldumynų. Grįžę visi nuvažiavome į patį skaniausią picų restoraną. Man tai patrodė, nes picos buvo labai skanios. Po vakarinės grįžom namo ir ėjome miegoti. 7 ir 8 dienos. Piligrimų kelionė 7 dieną atsikėlė važiuojame į Konstantino krikštyklą. Tada buvome Laterano bazilikoje, prie kurios man kažkuo smirdėjo. Praėjo patikrą, mums parodė, kaip galima kalbėtis per sienas. Buvo labai gražių paveikslų. Tada aplankėme šventuosius laiptus, kuriais lipo Dievas nešdamas kryžių pas pilotą. Ir mes jais lipom, bet tik ant kelynių. Netoli šventųjų vartų buvo vieta, kur būdavo mišos. Todėl mes tenai šventėme Eucharistiją. Ir tada nuėjome iki šventojo Jeruzalės kryžiaus bazilikos. Aplankę ją, grįžome į viešbutį. Viešbutyje mūsų kuprines palaimino, o tada išvažiavome į oro uostą. Išskridome į Lietuvą. Atskridus mūsų laukė autobusas, kuris mus išvežė į Alytų. Alytuje mus pasitiko tėvai. Jau tada buvo ankstus rytas, tad aš grįžęs namo iš karto užmigau. Atsikėlęs apie 10 ryto pajaučiau, kaip man džiugu būti namuose. Ir kaip aš visos savo šeimos pasilgau. 18 valandą šventėme Eucharistiją Alytaus Švento Kazimiro parapijos bažnyčioje. Po mišių atrodė, kad visa tai įvyko tik per sekundę. Ačiū, kad išklausėte mano kelionės. Va, Erikui, ačiū tau, Erikai, kad papasakojai apie tą kelionę ir iš tiesų Erikas jau ir pabaigė pasakojimą tą kelionės užbaigimu ir sako, atrodo, viskas įvyko per akimirką, ar ne? Tai po tos kelionės, ar aš galėčiau klausti jūsų, Gabrieliau Pijau, ar jūsų tikėjimas jaučiate, kad sutvirtėjo, ar taip, kaip buvo, taip ir pasiliko? Kas liko po tos kelionės jumyse, Gabrieliu? Pas mane tikėjimas visada buvo toksai pakankamai gilus, man nebuvo klausimų, ar Dievas egzistuoja ar ne, bet galbūt labiau sužinau apie tuos šventuosius ir galbūt labiau buvau įkvėptas jų pavyzdžių, tai gilina tikėjimą ir labiau skatina būti geresniam paprasčiausiai. O kodėl tu, Gabrieliu, esi tikinti žmogus, ką suteikia tau tikėjimas? Tai tikėjimas yra dovana ir kodėl aš esu, tai todėl, kad Dievas man tą dovaną davė. Ir tikėjimas suteikia labai daug. Pirmoji vietoj tai tiesiog padaro gerų žmogum, nes kad ir ką bedarytum, tu pamasai ne tik kokios man bus to pasiekmės ir atsakomybės, bet ką man tai duos kaip krikščioniui ir ką tai duos kitam žmogui. Kaip Dievas į tai pasižiūrės, tai kaip ir sakiau, skatina tobulėti. O tau, Pijau, kas tau yra tikėjimas? Kodėl tu esi tikintis? Dievas, pavyzdžiui, tavo gyvenime, kokia yra to reikšmė? Tai
Tikėjimas kaip visas mano gyvenimas, aš visada Dievo tikėjau, man nebuvo priekaištų. Dievas man yra kaip geriausias draugas, yra kaip mane Dievas sustiprina, palydė teisingų kelių, padrasina. O gyvenimo be tikėjimo aš neįsivaizduočiau. Ar tu tai drąsiai sakai savo bendramžiams, kurie galbūt yra nevaikšto į bažnyčią, nėra tikintys? Gali tai drąsiai sakyti, ar vis dėlto kartais atsiranda to susvyravimo, ką kiti apie tai pagalvos? Ar taip, ar atsitinka tokių situacijų gyvenime? Tokių situacijų neatsimenu. Mano visi draugai tikintys, gal kai kurie nėra mano... Nėra tikintys mano klasė, bet tikrai apie savo tikėjimą nepriekaištauju. Drąsiai kalbė, ar ne? Taip. Klebonė, noriu jūsų klausti. Atrodytų, gal taip keista būtų, bet labai įdomu iš tiesų. O jums tikėjimas ir Dievas? Kokie to reikšmė jūsų gyvenime? Man kažkaip panašus kampas, ką Gabrielius susiminė, kad tai gavau kaip dovana. Tai iš tikrųjų gavau kaip dovana ir... Tik tai iš mano pusės reikėjo sudaryti tinkamas sąlygas tai dovanai priimti, nes aš galiu neturėti laiko dovaną priimti, man gali nepatikti dovaną, galiu galvoti, kad aš jau kažką turiu ir man tiesiog nereikia tos dovanos. Tai Dievas mane tikrai kažkaip susirado mano šeimoje, mano vaikystėje, paauglystėje, ištraukė mane iš tam tikro konteksto į visai kitą kontekstą ir kaip tik vakar aš švenčiau savo tikybos mokytojus 92 metų gimtadienį ir ją aplankiau ir ten Facebook'e truputį parašinėjau. Tai ji man labai svarbi, tai labai svarbu žmonės tikėjimą perduodant ir man šitas labai aiškiai kužda kalba, o kartais labai šaukia, kad žiūrėk, tau kažkada buvo kažkokie žmonės labai svarbus ir šiuo metu beje yra, bet reiškia ir turyti... Ir tu gali pasitarnauti Dievui tikėjimu dalindamas, įsiliūdydamas ir turbūt nebūtinai kalbėdamas, tik tai nebūtinai per homilijas, bet kartais kasdienybė paprastų bendravimų, galimybė prie manęs tiesiog prieiti, nežinau, pajuokauti, kartu švęsti, kelionę važiuoti ir tas labai daug, vat, kai ta ministrantų kelionė, jinai mus visus kaip žmonės pirmiausiai labai suartino. Mūsų ta grupė tokia draugiškesnė, savesnė. Dievas, aiškiai, jisai man yra kertinis dalykas. Tik smagu, kad Dievas nėra statiškas valdovas, kuris sėdi soste, reikalauja neišvengiamai jam paklusti. Dievas yra dialogo Dievas. Jis reiškia, tokių intervencijų padaro, reiškia, gyvenime. Kartais va, taip atrodo, kad aš toks va, kunigas čia stengiuosi, bet leidžia patirti kokį nors išbandymą, kažkokią sausrą, augina pasitikėjimą, žiūri ar visomis sąlygomis, aš liksiu ištikimas jam. Išbandymų ir jums būna tikėjime, žinoma, ar ne? Žinoma, tikėjimo keliu. Tavasme, ne tai, kad tikėjime, bet pačiam gyvenime būna, tarkim, kažkas ten nepavyksta asmeniškai, kalbant apie ten ar sveikatą, mano ar kitų žmonių, ir tada vat, labiau, kad jie toks, vat, išlenda tas toks, bet Dieve, aš tau, kodėl tu čia man, reiškia, tai tikrina mane, ar aš visose aplinkybėse liksiu įsikibęs jo rankos, ar tada, kai man blogai, tai žodžiu, tu man čia nepadėjai. Tai toks būtų labai primityvus ir vaikiškas, tai mane brandina, kaip sakyt, aš jau esu pabuvęs vynas, bet brandina, nes dar amžinybės po to stalo jaučiu, kad netinku, kadangi dar čia sėdžiu. Tai brandina. Ryte, ar galėčiau tuomet į mūsų pokalbio pabaigoje, jis labai labai užsitęsė, bet labai gera, kad galite skirti tą laiką radio klausytojams. Ar galėčiau paskutinį klausimą užduoti kartu, galbūt jis lai nuskamba ir kaip linkėjimas, kokia jūs dabar bažnyčią matote šiandien ir kokia jūs norėtumėte ją matyti po, nežinau, kelių dešimtmečių, pavyzdžiui, jūsų mintyse. Nežinau, aš tai matau bažnyčią alkstančią Dievo žodžio, ypatingai šiandien tai alkstančią tokios sveikos, skaidrios bendrystės tarp bažnyčios narių. Ir aš savo parapijoje talkį jaučiu, žvelgiant į visumą, kartais matai tokį apsnūdimą, pasyvumą, nusivylimą, rankų nusvirimą, bet kiek man tenka susidūti, aš matau tikrai
troškimą, kad tai būtų tikrai gyva, kad tai būtų tikra, kad žmogus galėtų su visai savo džiaugsmais ir rūpeščiais būti bendruomenėje. Tai aš patiriu bendruomenę, aš pats kaip kuningas patiriu labai daug meilės iš bendruomenės žmonių. Ar jie iš manęs patiria, tai reikėtų klausti, va čia du bendruomeniukai sėdi. Ir manęs galit klausti, aš irgi esu narė. Taip, ir tavęs sakė. Tai va tų dalykų, sakykim, ateityje, man atrodo, kad bažnyčia bus tokia įsigryninusi, tikėtina, kad mažesnis skaičius praktikuojančių, bet turėtų būti daugiau grynumo ir bendruomenės nariai turėtų imtis daugiau atsakomybės, neprašyti, nekviesti, bet tiesiog čia mūsų ir mes, žiūrėkit, tą gyvąją Dievo dvasę. Svarbu, kad mes visada turėtume centre, kad mes renkamės dėl Dievo, kad jo esam surenkami, kad šito nepamestume, kad nes gali būti labai faina kartu, bet tame nelikti Dievo, tada problema, jeigu taptume kažkokia socialinių, kultūrinių, tik tai centrų, tie dalykai svarbus, bet vis tiek esminis dalykas santykis su Dievu, tai aš šis pati. Tikiu, kad bažnyčia ir ieškos vis to gilesnio santykio su Dievu. Ačiū, Ryti. Pijau, kaip tu matytum? Esi aktyvus bažnyčios narys. Kaip tavo akim žiūrint, kokia dabar yra šiandien bažnyčia, šiandienos, į kurią tu eini, ir galbūt, jeigu įsivaizduotum, kad ji galėtų būti kitokia, kokią tu ją norėtum matyti? Tai aš dabar savo atžvilgiu, man viskas savo bažnyčiai patinka, aš ją matau nuostabę, aš neturiu jokių prieškaitų, bet kaip matau ir kokią norėčiau matyti ateityje, tai kad ji tik auktų ir neblogėtų. Ačiū, Gabrieliu, ir tavęs taip pat noriu klausti to paties klausimo. Tai aš galbūt kaip klebonas Rytis šiuo metu bažnyčią matau šiek tiek prisnūdusią, o galbūt norėtųsi matyti ją visiškai gyvą ir nereikia labai toli nuvažiuoti, užtenka nuvažiuoti į Lenkiją ir ten visiškai atsitiktinė bažnyčia užėjus girdi visus žmonės gėdant. Dabar pas mus situacija kitokia, dažniausiai gėda senelių choras ir jis yra šaunuolis, jis laiko frontą, bet galbūt to gyvumo, galbūt to realybės jausmo atsirastų daugiau, jeigu mes visi drąsiai tai darytumėm. Bet skatinu savo draugus ir jaunimą eiti į bažnyčią. Jie kažkiek prisimena tuos laikus, kai reikdavo pirkti indulgencijas, kad tu patektum į rojų ir prikiša tai kaip priežastį, kodėl jie neina į bažnyčią, kodėl jie nepasitiki bažnyčią, bet laikai jau nebėra tie ir reikia pasitikėti kiekvienu žmogumi, kuris pasitiki Jėzumi ir reikia pasitikėti bažnyčią, nes be pasitikėjimo mes bažnyčias nepastatysime ir jeigu bažnyčia yra nuobodu, tai pradėkim nuo savęs, pradėkim patys klausyti, ką šneka kunigas ir pradėkim patys gėdoti. Iš tiesų, ir nepamirškime turbūt, kad bažnyčia tai esame mes visi, ar ne? Ką, kiek į ją įnešame, tokią ją realiai ir turime, ar ne? Aš šiandien nuoširdžiausiai dėkoju už tai, kad apsilankėte, kad pasidalijote, kad paliudijote, kad papasakojote. Linkiu ateiti ir kitą kartą, savanaudiškai. Ir iš tiesų linkėsiu to gyvo Dievo, gyvo bendravimo, gyvos bažnyčios. Ryti, klebonė, kada susitinkam artimiausių metų bažnyčioje visi, va čia, kada čia greičiausiai galima susibėgti? Sekmadienį. Sekmadienį, taip, 18 valandą. 9, 11 arba 18. Va, trys, prašom, trys galimybės, pavyzdžiui, sekmadienį. Ačiū, kad apsilankėte, su Dievu. Su Dievu. Su Dievu. Jums, mėly klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su Alytaus Švento Kazimiero parapijos bažnyčios klebonu Ryčiu Baltrušaičiu, taip pat ministrantais Gabrieliumi ir Pijumi. Studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskienė. Vaikų pasaulis mūsų pasaulyje.